Palanga ar Nida? Palanga. Vaišiausia? Buvau. Coca-Cola ar Pepsi? Coca-Cola. Rytinė ar vakarinė treniruotė? Vakarinė. Vakarinė. Basket news ar krepšinis net? Basket news. Dabar dažniausiai klausoma daina? Šiaip klausau Paus Malauną daug dažnai, tai visos jo dainos, tas playlistas sukasi ryte prie kavos puodelio ir šiaip. Kostiumas ar treningai? Į rungtynės norėčiau treningą, kad leistų, nes tikrai kartais ir plyšta, ir jaučiasi, kad toj plyš, bet prie progos tikrai, aišku, treniruotės, tai kiekvieną dieną naudoji treningą. Labiau kostiumas. Dažnai tenka užsidėti? Retai, bet labiau tie šitas kostiumai. Simpsonai ar kempiniukas? Simpsonai. Sunkus klausimas. Kempiniukas labiau. Renkat komandą ir pradedat nuo žaidėjo. Imat Šarūną Didžiausią ar Šarūną Marčiulionį? Didžiausią. Didžiausias svajonė krepšinį? Tai palikim patekti su krepšinį į olimpiadą. Šašlykai ar steikas? Šašlykai. Jessica Shy ar Monica Luthor? Jessica Shy. Miestas ar kaimas? Kurio paros metu, kurio sezono metu? Pavasarį. Pavasarį miestas. Kardio ar svoriai? Svoriai. Vilnius ar Kaunas? Vilnius. Meno muziejus ar istorijos muziejus? Žmona į meno, aš istorijos. Vakarienė restorane ar vakarienė į namus? Į namus. Kedai ar klasikiniai batai? Kedai. Mėgstamiausias žmonos patiekalas, kurį jums pagamina? Ne, tiek daug jų yra, aš galvoju, kuris mėgstamiausias. Salotos. Kokios salotos? Burokėlių. Burokėlių salotos? Burokėlių salotos su tunu. Egzaminas, kurio išlaikymą labiausiai didžiuojasi? Lietuvių kalbos. Kiek gavai iš lietuvių? Atsimenu, tada procentas buvo išlaikyta, man atrodo, tai ten tikrai nenoriu girtis, bet ten buvo apie 10, nedaugiau. Mėgstamiausias YouTube'o turinys tau? Nežinau, Omegle prankai. Gaming. O ką? Žiūriu World of Warcraft, ten žaidimas toks yra, tai žiūriu tuos. Šiaip šaudyklės visokios. Patinka šiaip streamai žaidimų ir panašiai, kaip žaidžia, įdomi ta man sritis. Automatinė pavarų dėžė ar mechaninė? Visiškai jokių skirtumų. Repas ar popsas? Popsas. Atostogas šalia baseino ar aktyvios atostogas? Du skirtingi etapai, bet manau, kad po sezono renkuosi ir dažniausiai rinkčiausi prie baseino.